Mano pirmasis katekizmas, tai sakau, buvo Jesus Christ Superstar. Nors aš nieko nesupratau, ką ten dainuoja, bet tas vardas iš ten atėjo. Ir tie personažai, Marija Magdalietė, ar pilotas, ar tie visa ta evangelijos istorija, viskas atėjo iš ten. Per tą muziką. Tai man ir bažnyčia buvo galimybė pasipriešinti režimui, ieškoti alternatyvos toje sistemoje.